Nori nugyventi įsimintiną gyvenimą? Tokį, apie kurį kartų kartos nenustotų kalbėti. Štai tavo galimybė. Šiandien sužinosite top 5 savybės, kurios jums padės tapti nepamirštama asmenybė. Būk uolus. Uolumas gerai. Jis padeda ne tik užbaigti darbus, bet ir juos pradėti. O tu juk puikiai žinai, kad būtent pradėti yra sunkiausia. Kiek kartų šiandien ryte spaudėjai atidėti mygtuką savo rytiniame žadintuve? O juk galėjai eiti pasivaikščioti į mišką, paskaityti knygą, nubėgti 5 km, paruošti pusryčius sau, paruošti pusryčius žmonai, paruošti pusryčius tėčiui, pasimelsti rytinę maldą, padaryti 20 spaudimų, išlyginti šiandienos rūbus, nusipirkti kelionės bilietą, pasiruošti egzaminui, palaistyti gėles arba galbūt viską? Būk atsakingas. Mažojo princo lapė sakė, kad tampi atsakingas už kiekvieną, su kuriuo susidraugauji. O gal būkim didieji princai ir jauskimės atsakingi ne tik už draugus, bet už kiekvieną sutiktą žmogų. Trečioji savybė. Būk sąžiningas. Aš girdėjau sakant, kad šitam pasauly tai neįmanoma. Bet įmanoma, jei pradėsi nuo mažų dalykų. Atiduok per didelę gražą. Neapsimetinėk, pamiršai kažkieno vardą, paklausk dar kartą. Ir vieną dieną suprasi, kad būtent maži dalykai kuria didelius. Būk nuolankus. Ne. Nenusižeminęs, o nuolankus. Žymiausiose verslo konferencijose jau seniai kalbama, kad nuolankumas būtina savybė kiekvienam. Paprastai tariant, nesusireikšmink ir priimk tiesą apie save. Būk drąsus. Išdrįsk pakeisti tai, ką gali pakeisti, ir priimti tai, ko negali. O svarbiausia, išdrįsk stovėti už tiesą. Bet ar tai įmanoma? Yra toks žmogus, kuris visų savo gyvenimu tau sako, įmanoma. Teofilius Matulionis. Uolus kitų tarnas. Ne žodžio, bet darbo žmogus. Prisiėmė atsakomybę už Kaišiadorių vyskupiją ir nuolankiai vedė tikinčiuosius per visus iššūkius. Net 3 kartus iškentėjęs tremtį, drąsiai liudijo tikėjimą, kartodamas, kur avys, ten ir ganytojai. Narsiai kovojo už tikėjimo ir tėvynės laisvę. Sąžiningai išliko tiesoje ir tvirtai tikėjo, kad tiesa padarys mus laisvus. Ir jau šiais metais jis bus paskelbtas palaimintuoju. Tai ar nori tapti nepamirštama asmenybė? Juk žymiai lengviau, kai turi iš ko mokytis. Pažink.